gal jūs plačiau galėtumėte atskleisti, kas yra dezinformacija, šita neteisėtas turinys ir kaip algoritmais bus su juo kovojama. Jau dabar susidurėme. Seimo narys, eidamas pareigas ir ne vienas Seimo narys savo, yra blokuojamas dėl dezinformacijos, dėl klaidinančio turinio. Tai ką kalbėti apie, jeigu taip elgiamasi su atstovais piliečių, čia Seime sėdinčiais, tai ką kalbėti apie piliečius? Tai ką įvedama nauja cenzūra prisidengiant, kažkokią direktyvą? Kas dabar darosi valstybė? Jūs, turbūt susipažinęs, kadangi teikėte pakeitimus. Tai prašau paaiškinkite, atsakykite į mano klausimus ir kas dabar yra ir kas už tai prisims atsakomybę. Ačiū. Ačiū labai. Tai šitoj vietoj mes ir turime atitinkamas atsakingas institucijas. Šitoj vietoj pagrindinės koordinatorius yra ryšių reguliavimo tarnyba, taip pat ir vartotojų teisų apsaugos tarnyba, kurie laikydamasi šalies nustatytų teisės aktų ir nustato, ar ta informacija yra tinkama ar ne. Ir šitoj vietoj, turbūt ne Europos komisija nusprendžia, kokia ta informacija yra tinkama ar ne. Tam yra atitinkamos institucijos, kurias mes ir norime įgalinti tos sprendimus daryti. Galų gale yra ir teismai, ir kitos teisinės priemonės.